Teresė Pautieniutė yra kilusi iš Cicero, šiuo metu gyvena Marquette parke. Ji yra baigusi humanitarnius mokslus Illinois universitete Urbanoje. Šiuo metu ji organizuoja, daro ir rodo video teatrą, padėdama savo vyro Jono. Ir kartu, kadangi vieno darbo retai kam gana, augina jauną dukrelę. Poezijoje ją galbūt ne vienas pirmą kartą sutikome jaunųjų antologijoje Tiltai ir tuneliai, o pernai metais ateities leidykla išleido jos debiutinį poezijos rinkinį Lyg nebūtų rytojos. Teresė Pautieniutė. Pirmi du eilėraščiai iš rinkinio Lyg nebūtų rytojos. Ar pradėtum? Jei žinotum, kad nėr pabaigos, ar pradėtum? Šiandien, rytoj, kam skubėt? Ar mylėtum, lyg nebūtų rytojos?